yra kas veikti. Brainis ten saldoje viršukalėje. Daras pamažu tai ko aukščiau, tuo gražiau. Ir prieš mus už nugaras man atsiveria panorama visų šitų viršukalės kalnynų, ledynų, sniegynų ir gražių kalnų įvairių slėnių. O ten kažkur tai geoterminis tarpeklis yra jau tai toli žemai. Smagi pavargau, nors kalnas kiek jisai čia aukščiau yra 881 metras. Na jisai toksai ganėtinai status ir tenka haikinti gan tolimą atstumą. Na va tai taip, taigi lipam viršukalnę, liko paskutinis 50, o gal ir 30 kokių tai metrų. Čia yra viršukalnė. Iki greitą ir susimatysim.